Sveiki, čia Ildu Gamer Steam ir mes liužaišime Ratchet & Clank Size Matters. Na štai, ir aš tiesiu šį antrąjį challenge mode ir dabar štai esame šitame Ratchet'o sapne jau trečiąjį kartą. Na štai, ir tada pradam tam įveikinėti šitą lygį. Štai dabar mums reikia, galim pamėginti vis tiek tuos priešus sudoroti kažkaip. Aišku, kai kurie ginklų gai tobulinsis, bet visi skirtingai vis tiek pasitobulinti. Štai, dabar šiek tiek Rhino kulkų nusipirkom ir dabar pagalvokim, ką galėtumėm naudoti. Gal vis dėl to išmėginkim šį Vortex Cannon. Štai, galim pamėginti. Čia gan užtektinai prisipildėm. Vėliau tikriausiai panaudosime išėjus. Gerai. Dabar štrikim mums šitą Mimic Plant pasodinti čia. Štai iš anksto čia žinau tą ritmą, to smūgiavimo, kada galima anksčiausiai smūgiuoti, kad štai pas ten atsirastų tas mūsų norimas dalykas. Štai čia galime eiti toliau. Aišku, šiaip užtenka ir šitą vieną pasodinti, mini plant. Štai, kad galėtumėm ten persikelti. Štai, kaip matome, sėkmingai. Gerai, šitų geriau nežalokim su tuo Vortex Cannon. Geriau štai iš tokių, iš sudėtingesnių priešų. Aišku, vis tiek greit sutvarko, štai matome. O, sėkmingai persikėlė į kitą pusę. Dabar palaukim, kada tos akys nusisuks dar kartą. Ir štai ir dabar galime kuo puikiausiai štai čia persikelti. Štai matome tie patys pjūklai įsivaizduojami jo vaizduotės. Štai ir pasidalėjame į šešias dalis, kaip matome, šitą platformą, ant kurios stovis, kai stovėjo Ratchet'o tas laivas kosminis. Štai čia atsistokim, kad šita viena dalis štai nugabentų į štai prie kitos vietos, kur reikia tęsti visą tai. Ir štai ir galime štai keltis tais mazgais, kol galiausiai pasiekime štai kitą platformą. Ir štai matome, dabar mums reikia taip greit persikelti, štai kad tos akis nepastebėtų ir galiausiai mūsų nesulaikytų. Štai dabar filmukas. Ratchet, Ratchet, come on, Ratchet, wake up. You must wake up. There is still so much to do. I knew something was odd about that Luna girl. This is all my fault. Štai pamatėme filmuką. Viskau taip iš anksčiau žinom.
Tai va. Aš dabar sugalvojau. Norėčiau visą kulką iššaudyti, kad vėl galėčiau pildytis iš naujo. Štai ir dabar suskaldykim per kulką ir galėsiu sukrauti visus tuos paukščius. Jų tą daugumą. Štai galiausiai. Galbūt pabėgime jau. Arba kažką sugalvokime. Pavyzdžiui, su Titan, Dead I Mine. Sudoroti. Aišku, šiek tiek sudėtingai būtų. Nes iš tolimesnių atakina, bet kaip matome, prie pat jie mūsų priskrenda. Aišku, beveik taip ir nieko negauname. Neina pastebėti to šuolio ant jos stelės. Jump against a wall, then tap the edge button just as you touch the wall. Štai paimkime tas dvi dėžės. Aišku, gal. Ai ne, tai nieko nedavė. Na štai galiausiai. Pasirodė. Štai. Praleidom, kažkaip neišėjo su tuo ginklu pat įtaikyti. Štai, bet galiausiai antras pasirodo. Štai. Čia, kaip matome, tas Vortex kelmą tobulinasi. Tikrai galiu pasakyti. Šitoj vietovėj. Štai gal. Dabar čia tik šiaip su savo visrakčiu štai pamėginsiu sudoroti. Na štai čia toliau keliamės. Štai ant magnetinės platformos esame. Tikriausiai galime ir šitą panaudoti. Aišku, Electroshock Rocket dar. Tai visai nesunkiai sudoroja. Ir galiausiai mes priejom štai. Štai dar viena senelė tokia. Ir galiausiai mums reikia jos vėl sudoroti. Pasimkim Vortex Cannon. Kad matytumėm, kaip jis tobulinasi. Štai. Galbūt ir nuo jų tobulinsis. Matosi, kad nuo jų tobulinasi. Galiausiai nėra su kom beveik ir. Ir galiausiai. Titan D3 jau pasidarė šitas štai ginklas. Pasiverti. Galiausiai galime mėginti ir karves paversti štai. Na štai. Palaukiam kol. Nu, jau tie mazgai atsirado. Ir galim iškart eiti pro tą portalą. Kelias kulkas nusipirkę. Dabar pasižiūrėsim, kaip tas Titan V3 Vortex Cannon tobulinasi. Štai palaukim gal dar vieno spiečiaus. Štai. Priešų įdomių.
Aš tai ir galiausiai išmėginkime, panaudodami prieš jos štai. Bet matome, pasižiūrim. 2800 beveik yra taškų. Arba 2766 ir pažiūrėsime, kiek pasireikė po to. Atrodo, kad tiek pat yra. Reiškia, nesuveikė tas ginklas. Čia jau specialiai nebeduoda tikriausiai. Ir reikia tikriausiai jau... Ir sunkesnėme lygyje mėgint kelti. Nes šitas jau... Tiesiog jame jau per daug lengva su to ginklu. Žiūrint iš tos versijos pusės, nes su V3, V3 yra gan aukštas užsitobulinimo lygis. Aišku, galime štai mėginti ir su šituo. Aišku, keli ginklai visai nesunkiai užsitobulina iki V4, kaip ir AC Detonator ir Repulsor Field. Bet aišku, bet galime dar mėginti Optical Mass Array ištobulinti. Gerai. Galiausiai nustatome šitą ir galiausiai surandame progą, kaip jį nustatome. Gerai. Jeigu pasižiūrėsime, jeigu dabar visai juostelė nepajudės, reiškia, jau reikės kitame lygyje kelti. Nu ir matome, juostelė beveik vis tiek nepajuda. Reiškia, kitame lygyje reikės mėginti. Aišku, Raino reikia pasižiūrėti. Dabar turime beveik 100 000 taškų, pasižiūrėsime kiek pakils, ar daug ar daug. Nu, matome vis tiek kokiais beveik 3000 taškų pasikėlė. Nu, gerai, žinosim. Galiausiai reikia išmėginti kitų ginklų, kaip Lacinator. Štai. Palaukime ir galiausiai galime. Pasižiūrėjome prieš tai, kiek taškų yra. 165708 arba 165708. Ir galiausiai pažiūrėsime, kiek apytiksliai pakito. Nu, pasakyčiau 2000 taškais, ir jeigu taip po truputį kelčiu, nu, reikėtų kopius, nežinau, virš 20 tikrai nugalėti, reiškia, netinka čia kelti. Pasižiūrime Conclusion Gun, jisai visai netobulintas. Prisitraukim jį ir galiausiai bėgit smūgį. Reikia vis taškų turi, reiškia, jisai čia tobulinasi. Gerai. 13000 ir dabar palaukime, kada dar vienas išlys. Štai. Po 2000 kelias iki pat 50000. Aišku, čia šiek tiek užtruktų. Aišku, su to ginklu neišeitų taip greit užsikeltis. Pažiūrime galiausiai šitą. Incinerator. Gerai. Jisai beveik turi beveik 3000. Gerai. Ir jam visai neduoda taškų, nes čia jam su to ginklu per daug lengvų tikriausiai. Kuriai nustatė normas. Galiausiai mėginame vėl
Pažiūrime, kiek turime. 116. Reiškia beveik 12 tūkstančių. Pažiūrėsime, kiek pakilo. Štai beveik visų tūkstančių ir pakilo. Mažiau nei tūkstančių iš tikrųjų, na, bet jom irgi ne kas būtų. Na, Dead Eye Mine turėtų būt gan. Nežinau iš tikrųjų dar pasakyti. Jisai mano manymu turėtų taip jau normaliai išsilaikyti. Na, bet mano hipotezė nebuvo tiksli. Iš juostelės matosi, kad reikėtų galbūt kur nors kitur geriau, kaip ir Deinimun ar šiokioj tokioj planetoj. Na, bet galiausiai visi kiti dalykai. Galim išmėginti Killer Bee Mine. Štai. Vytas turėtų tikrai jausti tuos priešus. Matome, juostelė ženkliai nepadidėjo kaip norėtųsi. Galiausiai dabar agentus. Štai, mėginkime pasiųsti. Manau, kad agentai irgi nemanau, kad jie dabar labai daug užsikeltų. Galiausiai štai pasižiūrime. Jie beveik jau pusę pasiekė. Tik beveik, bet aišku dar normaliai trūksta iki pusės. Na, galiausiai galime paversti karvėmis. Gan greit iš tikrųjų su Armagedon pasiekti viskas. Susitvarko priešai. Aišku, ne visur kaip norėtųsi, na, bet kaip ir pilnai gan gerai išsitobulinus, visai jau taip jau neblogų rezultatų. Dar turime V3 ir galiausiai jis irgi taip neužilgo neturi užsitopinti. Na štai ir galiausiai kovojam su tuo didžiuliu klanku. Tai jis nori mumis sutraiškyti, sudoroti. Aišku, čia Ratchet'o sapnas. Klanko sąmonė tai nenorėtų daryti, na, bet šitie jo sapno sukėlėjai jam visokių tokių preparatų sudavė, kad ištrauktų jo DNA, nu ir jį ir davedė iki tokio didžiulio sapno. Tai aišku, išvenginėkim jo tų atakų, kad ir nesusižalotumėm, kad nereikėtų kartoti viso to. Štai matome didelę bangą čia tų drugelių. Štai čia Ratchet'o sapne, vat vaizduojasi, kad tas klankas drugelius mėtų. Nors ir kur jis gautų tų drugelių. Bet štai, viskas pasibaigė su juo. Ir sapnas išspręstas. You must wake up. There is still so much to do. I knew something was odd about that Luna girl. This is all my fault. Hey, it wasn't your fault. I'm just too stubborn sometimes. You can hear me? Yeah. You're standing right here. Nice to have you back. Where are we? We were both double-crossed by Luna. I do not know why she did it,
but I saw a video of you undergoing some tests. They were extracting something from you. That's weird. I've got a major headache, but other than that, I feel okay. Well, if we are going to get to the bottom of this, the first thing we need to do is get out of here and find Luna. That's okay, Clank. I'll handle this one. I think you got him, Ratchet. I'm just getting started. Na štai ir. Galiausiai sapno lygį baigėm, Dream Time. Ir čia tada užbaigsiu šitą įrašą. Su jumis kaip visada AutoGamers Team ir norėtum, kad mums prenumeruotumėt, vertintumėt ir komentuotumėt. Ir lauktumėt kitų mūsų įrašų iki...